Ministras pirmininkas Saulius Skvernelis priėmė Jungtinės karalystės ministrą atsakingą už šalies pasitraukimą iš Europos Sąjungos. Susitikimo metu buvo išsakytas pagrindinis Lietuvos interesas – apsaugoti Jungtinėje karalystėje esančių lietuvių teisės. Mūsų šalis siekia, kad emigravę tautiečiai turėtų tokias pat teisės į gyvenimą, mokslus, darbą ir socialinę paramą, kaip ir dabar. Svečias pabrėžė, kad klausimas dėl Lietuvos piliečių statuso Jungtinėje karalystėje bus vienas pirmųjų prasidėjus deryboms, mat tai liečia ir Britų buvimą Europos Sąjungos šalis. Tiek Lietuva, tiek ir Jungtinė karalystė tikina, kad svarbu išlaikyti ir dabar esamą bendradarbiavimą saugumo srityje, kuris esą neturėtų keistis ir po Brexito. Esminis dalykas šitame etape tikrai mums rūpi mūsų piliečiai ir jų interesų apsauga, kad nebūtų diskriminacijos iš rytų ir vakarų atvykę. Čia esminis dalykas. Kaip procesas vyks, tikrai nebus lengvas, matosi, ir neturėtų būti lengvas, bet optimizmo yra pakankamai daug dėl pačio proceso, nes daug kas yra harmonizuota, skirtingai galbūt nuo įvairiausių sutarčių tarp Europos, sakykime, ir Kanados, kur reikia teisinės bazės derinti, tai šiandien viskas tai yra veikiantis. Ir atsiskyrus pagrindiniai pamatiniai dalykai, jie turėtų išlikti tokie patys, kokie yra. Bet matysim, kaip jūs. Jokių mes pažadų nenorėčiau kalbėti ir diskutuoti. We want to see a generous arrangement. Mes norėtume matyti dosnų susitarimą, kalbant apie imigrantų teisę likti ir jų traktavimą, lygiai taip pat, kaip norėjome matyti dosnų susitarimą dėl Britų piliečių Europos Sąjungoje. Norime šį klausimą išspręsti kuo greičiau, kad žmonės būtų ramus dėl savo ateities.